Laidą Vienam gale kablys remia Larus. Sveiki visi žiūrintis laidą Vienam gale kablys, sveikas rytis šalia vanės rytis. Taip, ir mes su ryčiai, jeigu supratate, iš ko šiandien spiningavom. Taip, diena jau baigės praktiškai mūsų žvejybinė, ar ne diena? Bet mes papasakosim, kaip viskas vyko iš pradžių. Tai mes atvykom į Liepoją, čia yra kanalas, išeinantis į Liepojos ežerą. Pakankamai įdomus ir čia iš tikrųjų netrūksta ešerių, bet ne kiekvieną kartą ir ne kiekvieną dieną ir prie jų priėjimas turi būti ryte nesuprantamas, ar ne? Nu ir šiandien mums turbūt negalim skūstis, bet oras ne pats geriausias. Buvo gerai, dabar jo, galit pažiūrėti ne pats geriausias oras, tai mes atvažiavom su ryčiu žuvauti ir pliaupė baisinis lietus ir realiai jisai pliaupė 3 valandas, mes pradėjom kanalę žemiau miesto gaudyti. Ir iš tikrųjų, nu, per lietų, tai aš niekada neturiu tikėjimo, kad ešerys turi kipti, bet iš principo mes žinojom ar nereitė, kad pagal prognozę turi išlysti saulė, ar ne? Ir teko pakentėti. Ir pakentėjimas buvo toksai, kad iš tikrųjų mes pagavom, kaip matėte, va, po vieną nedidelę ešerioką ir tada pakilo pakankamai didelis vėjas. Labai sunku buvo kontroliuoti ir aš su ryčiu pakilom šiek tiek aukščiau į patį miestą prie tiltą. Ten vėlgi tokios visai neblogos vietos ir man tada pasidarė kažkas neaišku, nes rytis pradėjo gaudyti ešerį. Ir aš niekaip negalėjau suprasti, kodėl visą tai vyksta, kol staiga rytis neišsidavė. Visų pirma, jis pasakė, taip, tu išsidavė. Tu pasakyk, kad tavo kotas minkštas. Pasakyk, kad tu nepasėmė ešerinio koto, kad visada tu kažką tai supainėjai. Negražu, kad pamiršau filmuoti ir jo. Aš pasėmėjau grinai iš koto, su kurio gaudžiau šapalus ir upėtakius. Jis tikrai minkštas, nurot kažkaip nežinau. Ir žinokit, aš duodu su savo tuo galingu kotu, tokiu 10-9 gramų ir niekaip nesuprantu. Turi keletą kibimų, ištraukiu ten mažiuką ešeriuką, darytis toliau gaudą. Ir tada teko įsiaiškinti, supratau iš principo, supratau, kad reikia labai minkšto padavimo ir lengvos galvos, ar ne, ryti šį kartą. Kaip nebūtų keista prie tokio oro ir ešerį, ar ne, kuris turėtų kaip tik judėti į aktyvę galvą. Čia mano galvas dažniausiai būna 10-9 gramai, 12 kartais gramų. O čia dabar matai 7-5. Jo, ir tada žiūri, ristuką savo vieną, antrą, trečią įsitraukė. Galvoju, nu kas čia dabar? Pasižiūrėjom, ko jas gaudė. Tai jis įsitraukė, parodė ir pradžiojom, ko gaudė. Tai crazy flapperis mūsų puikiai žinomas, mylimas masalas. Bet aš galvojau iš principo, kad prie tokio sunkaus kibimo turi būti maži masalai. Aš ten bandžiau visokius du pusę. Ir ne, o rytis visie nusidėjęs tą varlę gaudo. Ir ką, aš supratau vieną, kad
Idėja kokia? Ešerys nenori žuvelės formos nieko, nenori slieko formos nieko. Jam įdomus va tas kreatyvas, vėžiukas, ar ne? Tai aš ten papasakojau, kad greičiausiai vis dėlto jie pripratė, čia ir ežerė vėžių yra, galų galėjo jūrai krevetės valgo, irgi kažkiek tai panašu, ar ne? Ir tada mes priėmėjom prie išvados, kad reikia kažką tai keisti ir laukti saulės, nes ir ten tas kibimas, ar ne, toksai rimo, aš dar kažką pagavau, rytis kažką pagavo, taip ir baigėsi mūsų toksai rytas, lietingas, nabudus ir visai neįdomus. Tai tokia pirmoji mūsų laidos dalis, nu, antroje galėsit žiūrėti prisijungę prie mūsų žvėjo TV Patreon platformas, nes mes tenai, antroji daly įsiaiškinam, kaip pagauti didelio žuvį, ant ko jį turi kipti, kaip jie priversti kipti, ir tai žiauriai įdomu. Na šiaip visi kviečiame į mūsų žvėjo TV Patreon platformą, nes ten ir dideli ilgi filmai mokomėja apie tai, kaip gaudyti žuvį, kaip žinoma ją pagauti, kaip pasiruošti žuklėm. Ir tai visą laiką viskas mums visiems svarbu ir aktualu.